75 procentus atidėti ir 25 naudoti savo. 50 visą laiką atidedus į kitai dienai, kitam mėnesį, kitiem metam, o visus likusius naudoju dabar, arba likučius irgi vėlgi atidedu vienai dienai arba kažkokiems savo ateities projektam. Tai turiu žmogų, kuris man padeda su tuo, o aiškių taisyklių per daug nėra, yra labiau tiesiog šaltas protas prieš kažką beperkant ir apgalvoju, ar tai tikrai tau reikia ar ne.